Sveiki visi, čia vėl Bačiulis ir Ramanauskas. Labas, Algi. Sveiki, žiūrovai. Ar nepasilgot mūsų? Matau, pasilgot turbūt. Jeigu pasilgot, tai subscribinkit, remkit mūsų Patreone, nes tai labai krikščioniška ir gražu. Ir šiandien mūsų keletas bus temų ir pradėsime mes nuo vieno iš jūsų klausimo, kuris yra komentaruose po praėjusios laidos. Lenkijos nepriklausomybės diena, tai ta proga ir klausimas. Dabartiniai Lietuvos santykiai su Lenkija gerėja, ar stovi vietoje, ar net regresuoja? Tai yra labai geras klausimas, nes iš tikrųjų šiai dienai mes turime pačius geriausius santykius su Lenkija per pastarusius 30 metus. Pagaliau ta baisioji nacionalistinė, autoritarinė Lenkijos vyriausybė, kurią apie tokius baisius dalykus pasakoja mūsų žiniasklaida ir kurią taip nemyli Briuselis, ėmėsi spręsti patys sudėtingiausią klausimą tarp Lietuvos ir Lenkijos, tai yra Tomaševski, ir jo Lenkų rinkimų akcija, kuri yra žiauriai prorusiška kebra. Čia tai, ko tai yra tai, apie ką buvo kalbama su Lenkų politikais mažiausiai 20 metus. Bet ar jie buvo tokie idiotai, kad jie nematė to anksčiau?